Nu, pliauga. Pucinėlė raus. Vardus, pavardės. Viską pasakysi. Ko pavirtai. Kaip kunigui dabar man viską dėstysi. Ar čia pirmą kartą mane apiplėšti nori? Tik turėk, ką nors. Tai prisistatė. Ar karo fašistai sugriovė mūsų miestus? Ir laisvų Respublikų sąjunga reikalingi pinigai? Aš valgyti nieko neturiu. Nieko, pliaugai susimokės. Tavęs ieškojo. Vokiečiai ieškojo, šitie tegu irgi paieško. Mačiau subadytą kašetą. Kašetą išdavė žmogų. Dėl to nukendėjo. Tylėsi? Stripai irgi daro taip pat. Sako, kad išdavikas kankina ir žudo. Karas tai karas. Tokios taisyklės. Į miestelį važiavo kareiviai. Kiek? Tamsta dirba iš vien su banditais miške. Kur dar jų yra? Kunigas esat, šūdo galelis.